Ну что, Миндога? Подожди, надо тут микрофон и все включить. Вот так, не получится. Подожди. Это самое. Как ваше впечатление от эксперимента? Я-то не переживал, я был полностью спокоен. Поэтому вот с удовольствием отмечу вот это стаканчиком колы и пойду заправляться, а вы тут поделитесь всеми эмоциями. Это было пипец. Siūlau atkreipti dėmesį, kiek mes turime kūrą. Bakuose mes turime apie 30 litrų. Bet dabar apie viską plačiau. Žodžiu, situacija tokia. Pats ant savo galvos nusprendžiau nesipilti Belgijai kūrą, nes sakiau, kada važiuosim iki Ispanijos. Pradėjom važiuoti iki... Degalinės buvo lygiai 460 km, rodė, kad kūrą turime 650. Vakar vakare dar parašiau į Volvo, ar teisingai rodo šitie ant ekrano, ar teisingai skaičius. Sako, jeigu teisingai, abu du bakus teisingai prisipildėte vienodai, galite tikėti. Ok, pradėjom važiuoti. Likus kokio 280 km pas mus susidegė lemputė. Sergejus dar pavažiavo 100 kilo. Likus 180 km reikia man sėsti vairuoti. 108 km rodė skaičiai, kad mes apie 350. Pasimatavom kūrę bakus. Apie 7 cm. Žodžiu, turėjome mes apie kokį 130 litrų. Bet vairuotojai visą laiką sako, kad prie 150-100 litrų mašinai užgęsta ir taip toliau. Nu, aš jau truputį pradėjau panikuoti. Sakau Sergejui, davai 50 litrų įsipilam. Sergejus, ramiai, davažiuosim. Aš sakau, įsipilam, ramiai. Davažiuosim, sakau, tau tai gerai, tu atsisėsi į sėdynį ir mėguosi, o man tai reikės važiuoti. Žodžiu, atsisėdau važiuoti. Visų 180 km važiavau ant adatų, kad tik nesibaigtų kūras. Ir dar koks dalykas, Pirpinienė buvo nerealaus dydžio vėjas. Vakar girdėjom iš kitų vairuotojų, kad net yra virtusių mašinų. Bet toks vėjas buvo, kad mane po pusantros juostos mėtė. Buvo vietomis, kūro norma važiavau po 60, nors kelias buvo lygus. Viskas ok, įvažiuojame į Ispaniją. Kalnas, kokie 5 km kalnas, didelis. Turbūt vilkikas ėjo 9 pavarą, rodė, gal 8 net pavarą, nes rodė visą laiką apie 150 litrų momentinės sąnaudos. 5 km prieš pradedant į kalną kilti buvo rodė, kad galim nuvažiuoti apie 200 km. Vidury kalno man jau rodė, kad galiu nuvažiuoti 50 km, plus vilkikas pasvyręs, galvoju, tikrai užgesim. Nu ir tik pakilus, vis dėlto kažkaip tai pakilom į kalną ir žiūriu nuo kalno 4 km ženklas. Nu tai jau tada daviau mašinai riedėjimą, bet visa, nu, šiaip gal klausant istoriją atrodo tokia, bet visą laiką buvau ant adatų. Bet noriu pasakyti vieną dalyką. Kadangi esam labai atsakingi, nebuvo taip, kad kliento kroviniu rizikavom, šiaip kad rizikuoti, kad kažkokį eksperimentą padaryti. Buvome sutikę mūsų vilkiką parkinge, kurie atvažiavo pauzę pasidaryti ten 15 minučių. Tai sakom, žiūrėkit, duokit telefono numerį, jeigu netyčia atsitiktų taip, kad mums baigtųsi kūras, jie vežė neskubų krovinį, tai persikabinsim jūs, nugabens iki galo. Tai eksperimentas pavyko, perkabinti nereikėjo, Volvo rodmenis rodo gerai, sutaupyta įmonėj apie 30 eurų nedasipilant. Prieš pradžių buvo Danijai nurodymas, paskui Belgijai, tai sakykim, tarp 20-30 eurų dar sutaupyta.
ir esame laimingi, pilamės kūrą. Beje, Ispanijoje plus 6, tikėjausi tikrai kokį plus 15, nežiūrėjau kokią temperatūrą. Labai smarkiai lyja ir labai labai didelis vėjas. Tai va tiek važinių. Iki iškrovimo turime 5 valandas ir turime dar apie 170 km. Važiuojam. Trečia naktis iš eilės vairavimo.